Sveiki gyvi, čia Vidas Pinkevičius ir pradedame Unda Maris repeticiją. Dabar yra balandžio 13 diena, 2021 metai. Antradienis studijo dalyvauja Benas ir Karolina ir mes labai džiaugiamės galėdami pradėti repeticiją. Sveiki gyvi visi. Sveiki. Taip, puiku, gal prisijungs ir daugiau, o kol neprisijungia, matosi truputėlį ir mano aplinka, perkelsiu truputėlį čia žemyn kamerą į kitą, matosi, kas liko iš mano Hauptwerko šiandien, turėtų atvežti tris manualus, bet kol kas turiu tik vieną iš seno Hauptwerko likutį. Ir pedalus turėtų atvežti su mechaniniu vargonu pojūčių, mechaninių, dabar jau nebe plasmasinių. Tai vat, bet dar laukiu, tai per, gali būti tas kurjeris paskambins per vidurį mūsų repeticijos, žiūrėsim. Aš tada jūs paliksiu groti, o pats nueisiu priimti tos siuntos. Sakė, didelis siuntas 70 kg. Tai va, gerai, tvarkoj. Benai, ką norėtumai pagroti šiandien? Aš, žiūrėdamas, nečiau porą klausimų dėl to lietuviško konkurso, dėl to daina miestui. Taip. Tai ten, aš mačiau, kad ten reikia tuos tris kūrinius galima įrašyti, o tik tu, jeigu vienas kūrinis būtų, tarkim, ištraukos iš Frescobaldi Fiori muzikali. Ar tai nesiskaitytų kaip vienas kūrinys, ar reiktų ten tikrai vieną vat, pasirinkti? Taip, jeigu reikalauja... Apie 20 minučių, ar ne? Jo, sako, iki 20 minučių. Iki 20. Jie, kaip sakė man, sako, šiaip jie planuoja du kūrinius, o jeigu dar lieka laiko, galima ir trečią. Jo, ten taip parašyta. Parašyta. Na vat, tai nebūtina, aišku, net ir 20 išnaudoti, gali būti 18, kad ir 15 gali būti. Nu jo, bet vat, aš pažiūrėjau, kad mano tas iš esmės laikas susinaudoja su Frescobaldžiu. Jeigu aš ten groju, tai vat, ką aš dabar atsirinkau. O jeigu tik vienas kūrinys, tai aš nežinau, ar netgi 10 truktų mano programa. Aha. Kaip girdisi dabar? Ar nėra kokių nors trukdžių? Ne, viskas gerai. Viskas gerai? Taip. To pasižiūrėsim. Kas čia vyksta? Gerai. Tuoj pasižiūrėsim. Čia mano kažkas programoje. Gal net ir video uždarau. Taip, vis dar girdysim manim? Girdite mane? Taip, visą laiką girdėjotės. Gerai. Taip. Tai tada... Apie tai pagalvosim, kai grosiu, gerai, o dabar paklausykim Beno. Gerai. Tai tada. Ai, gal galėtum atleisti pasidalinti ekranu? Taip, prašom. Gerai, ačiū. Tai grosiu Acio vargonais ir pagrosiu, vat, kaip tik tris ištraukas iš Fiori muzikali. Tai pradėsiu nuo... Tokata avanti la mesa della Domenica. Štai čia, jeigu matosi. Matosi, gerai. Tada toliau seks Kyrie della Domenica. Taip. Ir pabaigai Richard Caras dopo il credo. Tai va. Aha. Puiku. Tai dabar užsimiutinu ir pagrosiu. Gerai, sėkmės. Aš irgi išsijungsiu mikrofoną, kad netrukdytų.
Taip, tai dabar tikriausiai girdėjos. Dabar jau pablokim, pablokim visi Benui. Valio, girdėjosi gerai. Nu, graži muzika, aišku, to 17 amžiaus, jinai mums tokia gana egzotiška šiais laikais, ar ne? Tokia nutolusi nuo mūsų supratimo. Todėl ją, norint suprasti, reikia labai gerai įsiklausyti visus polifoninius vingius ir, aišku, ir harmoninius. Teisingai sakau? Mhm. Taip. Taip. Gerai, kokių minčių dar kilo Benai, begrojant? Apie patį grojimą? Taip. Nežinau, man labai patinka ta kylyje, kur taip švelniai groti reikia. Man labai, labai šiaip, nu, tas pats kūrinys, tas toks mažas, toks intarpėlis patinka. Taip. Švelnus garsai acijo vargonais labai gerai skamba. Puiku. Bet aišku, ir aštresnis sąskambiai gerai, gerai tinka, nes vargonai vis tik pritaikyti. Sakyk toliau. Žinau, pasakyt, kad tiesiog labai tie vargonai labai, tie reiks labai, kaip čia, įrašyti labai taip skaidriai, taip girdisi tas garsas labai taip. Nu, tikrai lyg būčiau toj bažnyčioje, kur šitie vargonai stovi. Teisingai, teisingai. O įdomu būtų nuvažiuoti į tą Acijo miestelį, ar ne, ir pastovėti toj bažnyčioje ir paklausyti. Gal net galima surasti YouTube įrašų iš tikros bažnyčios tais vargonais grojant. Gali būti ir taip. Tiksliai nežinau. Bet Hauptwerk, aišku, garsai tikrai nuostabus. Taip. Gerai, paplojam dar kartą Benui. Taip. Ir Benai, dabar, aišku, reikės pagalvoti, kaip tą mūsų programą sudėlioti konkursui, ar ne? Jo, vat nežinau, nes tikrai 20 minučių jinai nesiekia, jeigu tik vieną kūrinį paimti iš Skobaldžio. Nes tai kiti du, aš turiu omeny, kad aš turiu tą Abramso šmiukę deiko lybę zėlę, o kitas tai asistain rosin šplungin. Tai jie kartu trunka, nu gerai, nu, maksimum gal kokias 6 minutės. Taip. Sakyčiau, maksimum. Tai va. Tai nežinau. Nes Skobaldžio, kiek žiau, nėra labai ilgo kažkokio kūrinio, nes vis tiek čia mišiom rašė jisai ir negali nei vienas būti per ilgas kūrinys. Man atrodo taip, kadangi ten nėra tiksliai pasakyta, kiek minučių turi būti kiekvienas kūrinys, maksimum ir minimum, jo. Yra tik bendras duotas laikas, kurį tu turėtum, nu, įtilpti. Tai, jo, ten duoda tik neviršyti 20, neviršyti. Nepasako, kad negalima groti trumpiau kažkaip. Galima groti trumpiau, tikrai. Tai tu neprivalai, žinai, išspausti kažką per daug. Tai laisvai gali groti tuos du Bramso choralus ir pavyzdžiui, porą ar tretą, kiek nori, reiškia, šitų vat, mažų epizodų iš jo, bet jos reikia apiformint kaip vieną tada, iš esmės, kūdinį, nes ten duotos tik trys vietos registracijos anketui. Trys. Galima užrašyti pirmą, antrą, trečią kūdinį, viskas daugiau neduota. Ai, šitai. Arba aš galiu paimti vieną didelį, nes yra tas toks... O gal tikrai didesnį bus taip, žinai, solidžiau? Nes yra toks didelis ričerkaras yra šitas, kad nežinau, taip, jo esi grojęs, taip, teisingai. Jo, tai aš galvoju, gal galiu tiesiog šitą tada paimti, tuos du Bramso choralus. O, liuks. Bus programa. Liuks. Ir nereiks kankintis. Jo. Nereiks per daug kankintis, tu vis tiek, kad ir pagrosi biškį mažiau, jie vis tiek įspūdį susidarys apie tave jau ir iš tų trijų kūrinių tikrai. Teisingai, taip ir padarom, kol, žinai, nėra jau galimybės nueiti bažnyčią ir įrašyti su pedalais normaliai, nes gal pasirinktum pastoralę, pavyzdžiui, ar ne? Jeigu galėtum. Jo, pastoralę tikrai pasirinkčiau pirmą numerį. Nu, ir tada jau Bramsą. Ir gal Bramsą su pedalais? Nu, žinai, vis, jau turėtum daugiau galimybių rinkti. Karolina, kaip manai, ar teisingai sakau? Manau, kad labai teisingai. Taip.
Aš žinok, ne visada teisingai sakau, reikia ir nepritarti man. Bet šiuo atveju sutinku. Paprastesnis variantas šiuo atveju bus teisingas, nes čia jo pirmas konkursas, ne? Čia nebūtina, taip sakant, per daug imti ir išradinėti dviračio. Vat galbūt kitais metais, galbūt kitokia situacija, gal bažnyčiai bus galima įrašyti. Jo. Galbūt jau ir Karolina norės nueiti bažnyčią, jau bus kitaip, ar ne? Taip? Gal ir Diana jau mokės pagroti truputį tokių virtuoziškesnių kūrinių, žinai, konkursinių tokių. Norėtum Diana? Jeigu apskritai kitais metais grosi. O kodėlgi ne? Nu, nes vis tiek aš dabar gita magistą, tada baigiau kasteliu, tai man toksai didelis klaustukas yra. O kuo susijęs? Kad darbas su doktorantūra, kažkas, tai aš nežinau, kas bus. Ai, supratau, bet matai, tu vis tiek esi alumnė šito universiteto ir alumnai gali grot pas mus vis tiek, ar ne? Bent aš turiu planuose toliau lankyti, aš pasistengsiu. Taip. Nes kai kurias dalykas aš nusprendžiu, kad kurias lankiu, nebalankysiu. Taip. Bet čia tai šiai vargonus turi, aš planuoju lankyti, kur galės, aišku. Taip, nu vat, tiegi susidaro vis tiek įgūdžiai per tos 4 ar 6 metus, kiek čia mes draugavom, iš tikrųjų susidaro ir būtų gaila jos užleisti, ar ne? Po to vėl, jeigu sugrįžtum po dar 5 metų, vėl įsivaizduoja, vėl nebemokėtum groti, jeigu būtų tarpas. O geriau tarpo tokio nepadaryti ir karts nuo karto vat, pasigroti. Dabar tie konkursai mūsų internetiniai turim labai puikiai progą kiekvieną savaitę trupučiuką vis patobulėti, ne po daug, bet kiek kas gali. Bet pažiūrėkit, Aukė iš Olandijos atsiuntė 2 minučių ir kūrinėlį. Reiškia, kiekvieną mielą savaitę jis taip dalyvauja ir tikrai didžiulį jaučia tobulėjimą per tos kelis metus, kiek mes 100 kiek savaičių jau turim. Virš 2 metų, man atrodo. Ne? Tai va, labai gerai. Tai va, Benai, džiaugiuosi, kad tu tada įkėlė irgi pastoralę. Labai, taip, stengiausi. Labai gerai. Tai va, aišku, Diana dalyvauja dažnai, kai sugeba išmokti kažką naujo, irgi jaučiasi progresas todėl. Be to, visiškai be tokio įrašinėjimo savęs, mums tikrai nebūtų tokio poreikio kiekvieną mielą dieną prisėsti ir kažką naujo padaryti, nes nu, kai kiti nežiūri, tai labai sunku prisiverst. Ir aš tiek daug įrašinėjau vien dėl to, kad, suprantat, yra atsakomybė prieš kitus, nes noriu, kad ir kanalas auktų ir kiti žmonės žiūrėtų vat, tokius dalykus. Tai va, siūlau kiekvienam, kas dar to nepadarė, užsivesti YouTube kanalą. Ir jį auginti. Ir Benai, neužmaskuok tos įrašus. Tavo geras įrašas. Padaryk į viešą. Nelauk. O ko tu bijai, iš tikrųjų? Ko tu bijojai? Gal kai daugiau video turėsiu, nes čia dabar 2 video, tai... O tai nuo ko pradėti reikia? Aišku, nuo pirmo, po to antras, po to trečias. Čiagi niekas nesako, ar susilaukiai nors vieno tokio komentaro, kurie sako, nu kas čia per kanalas vienas video? Nu taipgi nebuvo. Aš kol kas susilaukiau tik vieno komentaro, nu gerai, 2 iš viso. Tai va, ir nei vieno neigiamo, supranti. Aišku, kartais būna ten kokie troliai, žinai, bet labai retai. Tai jos galima ignoruoti, galima išnaikinti tos komentarus, galima net blokuoti, bet tai nebūtina viso kanalo uždaryti vien dėl to, žinai, kaip kartais žmonės išsigasta ir ten pradeda, žinai, slėptis. Vat, tai vat, puiku. Tai paplojam dar kartą Benui, 3 kartą nemeluojam. Tai gerai. Taip, už 10 minučių pereisim į kitą lygį jau, liepia mums įsijungti, bet ar manau spėsim su Karolina pagrot, ar ne? Turėtume spėti. Gerai, ką grosim? Aš grosiu Noel Dakeno. Dakeno, taip, gerai. Paklausykime. Ir ten vidury persiversiu lapus, nes nesuklyjau. Gerai.
Jeigu, ar, jeigu netilpsi į 9 minutės, tai tada aš kaip nors ten draugiškai bandysiu įsiterpti, kad neišjungtų vidurį kūrinio. Gerai, pasakysiu, jeigu ką. Gerai, sėkmės. Gal aš baigsiu kitą kartą, nes man čia viskas nukrito. Paplokim tada, karaginai. Supratau, supratau. Viskas gerai. Taip, bet po pertraukos tai sugrįžimo ne prie, prie Karolinos. Ir gana neblogai skambėjo, gana sklandžiai grojasi šį kartą, ar ne? Norėjusi, aišku, paklausyti, kas bus toliau, bet lapai išbirėjo. Gerai. Džiaukimės, kad čia ne per koncertą. Taip. Bet jeigu ir per koncertą, tai va taip nusišypsai ir viskas gerai. Ir paaiškini, kas įvyko. Paklauskim Dianą. Dianos, Diana, ar nori dar pagroti 5 minutės? Spėsi? Gal patatukus, kažkaip tada man lėmiau bus. Gerai. Tvarkoj. Benai, neturi daugiau klausimų per 5 minutės, ką norim padaryti? Taip. Nebent vieną greitą dėl to konkurso, ten kažkaip nelabai aiškiai padašyta, bet man, kaip supratau, galima daryti atskirai kiekvieno kūrinio įrašą. Aš taip supratau irgi, kad kiekvieną video atskirai galima padaryti. Galima visus, tai visus tris pagroti, kaip vat kruojam ištisai konkursui, bet galima ir sustabdyti, bet ne per vidurį kūrinio. Taip, taip, tik galima kūrinius atskirai galima, atskirs kūrinys atskiram video, taip galima. Taip, taip. Tai tada... Dar pašnikam apie šitą procesą. Reiškia, tada turėtų tavo kanale tie trys video atsirasti, ne? Jo. Ten, kaip sakė, kažkaip kanale ir organizacijos, kur mokinys tas ten dalyvis mokosi kanale. Jo, jeigu yra, pavyzdžiui, kokia mokykla, pavyzdžiui, tai tada atsinti tą. Bet mūsų atveju, tai man tada užtektų tavo asmeninio. Jo, nes nu, čia... Taip, taip. Nežinau, čia skaitės kaip mokyklo. Jo, tugi nesiūsi man į mano kanalą, o mano kanalas nėra Unda Maris kanalas, tai irgi. Jo. Tai va, šitas tikrai gali tikti tavo. Dabar klausimas toks. Nors tu jau moki, ane, tu jau groji tą konkursui pastoralę, kaip susinkronizuoti vaizdą su garsu, ar ne? Aš kaip įsijungiau šitą telefoną per USB laidą, tai aš ant 60 frames per second paėmiau ir tada
visiškai beveik taip pat atkartoja, ką aš dadau su rankomis galsas, tai net neatsilieka iš esmės, tai net nelabai reikia sinchronizacijos. Žodžiu, per OBS studiją, ar ne, darai? Jo, per OBS, jo. Ir taip lengviausia tada, nes kitaip yra kitas procesas, vat, nu, įrašai paspaudė Grandorg programoje rekord mygtuką, pradedi grot, žinai, visą kitą, įsirašo tas failas garso, ar net midi failas kartu įsirašo, gal du failai. Ir tada tuo pačiu metu įrašinėjai telefonu vaizdą. Jo. Tada tos du atskirus failus paimi ir jau atskiram kompiuterį ar tam pačiam kompiuterį jau juos susinchronizuoja. Žinai, sustumi, kad vaizdas sutaptų su garsu tos bangos garso. Ir kartais mes taip darom. Ir tada užmiutini, užtildai vaizdo kameros įrašytą garsą, kad nebūtų barškėjimų nuo klaviatūros, kad būtų tik tais Grandorg garsas. Tai tas pats galiotų, jeigu gruotum Hauptwerko programą irgi. Bet čia būtų toks dvigubas procesas. Pirma, turi įgroti, o po to jos susinchronizuoti. Jeigu tu to, pavyzdžiui, nenori daryti, tai OBS studio, man atrodo, jo, geras, taip, aš geras paprasčiausiai. Ta droid cam pasiėmiau ir tada ten susijungiau per USB su OBS ir tada labai puikiai veikia. Taip, man atrodo, tiesiog šiuo atveju tikrai paprastesnis variantas bus ir geresnis. Aišku, OBS studio neturi galbūt tokių didelių galimybių kaip profesionalios garso ir vaizdo apdorojimo programos, nes vis tik jinai yra nemokama. Bet tą, ką mes norim padaryti šiuo atveju, man atrodo, užtenka daugiau negu 100%. Tai va. Ai, o tada dar klausimas dėl elektroninių vargonų. Ar reikia tada pasakyti, kokiais tais vargonais jo, groji? Reikėtų tam, pasakyti, kokia programa. Ar registruotės nurodyt? Irgi reikia prikūrinių, ar nebūtina? Ne, nebūtina, nes net jeigu grotum tikrais vargonais, tugi nesakytum, aš grosiu, taip. Pavyzdžiui, principalais taip, ar kažko. Jo, ja. Nebūtina. Tu tik tais pasakysi savo vardą, ar net nereikia vardo. Anonimiškas. O tam įrašė kažkaip atrodo, kad iš vis nesako. Net nesako. Reikia pasiskaityti. Tai manau, reikia anketo išpildyti. Jo, aš manau, kad anketo išpildyti, kad nu, bet ten kažkaip, nežinau, ar yra vietos užpildyti, kokiais vargonais groja atskirai. Gal taip. Tiesiog reikia prie kūrinių parašyti, kad čia elektroniniai tas ir tas. Jo, YouTube'o video skliausteliuose. Arba žinai, kaip aš darau, kaip aš rašau pirmiausia pavadinimas kūrinio, tai Richard Karas, tada koks nors brūkšnys ar vertikalusis tas brūkšnys, tada kompozitoriaus vardas pavardė, tai Girolamo Frescobaldi, tada taip. Vėl vertikalus brūkšnys ir tada Grandorg Acio ir viskas. A, supratau, gerai. Ir viskas, trys tokie punktai ir užtektų. Ai, dar galbūt, turbūt reikia pasakyti, kas tu toks, ne? Dar jo, vienas skliausteliuose, Benas, žinai, Matuzevičius, savo pavardę įrašyk. Nes tavo kanalo pavadinime, username nesimato, kad tu Benas. Nesimato, bet aš galiu į kitą kanalą įsikelti, aš turiu Benas Matuzevičius kanalą, tai aš galiu į tą įkelti, gal tada bus geriau. Gali, taip tada būtų dar taip aiškiau. Jo. Jo. Tvarkoji. Gerai. Tvarkoji, ačiū jums visiems labai, puiku, Benai, Karolina, kurie gruoja, tai pratęsim už 10 minučių, gerai, atsiųsiu prisijungimą ir tada galėsime pratęsti nuo Karolinos. Gerai, iki. Ačiū, iki. Iki.